Jaunimo gatvė. Laida remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Atėjo metas laidai Jaunimo gatvė ir šiandieną pirmąją laidos valandą pas mus svečiuojasi Marytė Ruzgytė, Dainų progimnazijos naujųjų medijų vadovė. Labą dieną. Labą dieną. Na, pirmiausia, gal ir supažindinkime klausytojus su naujosiomis medijomis, kas tai apie šią specialybę ir būtent apie jūsų Dainų progimnazijos. Naujųjų medijų mokykla tai yra neformalus vaikų švietimo programa, kuri jau veikia Šiaulių Dainų progimnazijoje 6 metai. Joje mokosi apie 150 mokinių, imant nuo 6 metų iki 18 metų. Naujosios medijos tai yra susijusios su vaizdu. Bet koks vaizdas, ar netgi, tarkim, jūsų nešiojamas kažkoks kompaktas, nešiojamas kompiuteris, galbūt netgi kažkoks piešinys arba internetinė sklaida, tai yra medijos. Tai medijos išvertus kitaip yra vaizdas, toks tarptautinis žodis. O naujosios medijos, aišku, susijusios su kompiuterinė technologija visoms IKT priemonėmis. Šioje mokykloje vaikai mokosi fotografijos, filmų kūrimo, medijų projektų, taip pat integruotų įvairių menų. Aišku, mokosi garsinti garsą, sutvarkyti viską, kas susijęs su audiovizualiniais menais. Mes, aišku, džiaugiamės, kad vaikai nuo pat pirmų dienų pradeda to mokytis. Aišku, gyvenime jie galbūt taps garsiais menininkais, o galbūt ir ne, bet patirties tikrai turės didelės. Aišku. Sakykit, ar senai ši specialybė, pavadinkime taip, yra įvesta būtent Dainų progimnazijoje? Pas mus, kaip sakiau, 6 metai jau mūsų mokiniai mokosi šitos specialybės. Tačiau tai yra jiems kaip neformalus švietimas. Jie ateina po pamokų, intensyviai dalyvauja visose konkursuose, kuria patys asmeninės erdvės, netgi internetinėse svetainėse. Tai supratau, moksleiviams tikrai patinka būtent, pavadinkim, naujosios medijos, ar ne? Manau, kad jiems patinka visokios meninės išraiškos priemonės. Aišku, jie, nors atrodo suaugusiems, kad naujos technologijos tai vaikams kažkas tokio, bet patikėkit manim, tradicinės technologijos juos labiau vilioja. Pieštukas, steptukas rankoje yra žymiai įdomiau negu naujosios technologijos. Bet kai išbando naujasias, aišku, žymiai ilgesnis procesas sukurti filmuko, kadruotę, sutvarkyti, sumontuoti. Bet kai rezultatą pamato, tada suvokia, kad čia taip pat yra labai įdomu. Na ir tuo labiau tai mato, kad į kiekvieną norint pasiekti rezultatą reikia įdėti daug darbo, ar ne? Taip, nesvarbu, ar tai pieštukas, ar tikrai tai yra jų montažinė, iš tikrųjų tai yra darbo vienodai įdedama. Aišku, kai tu tobulėji, tai to darbo jau tau vis mažiau ir mažiau tenka įdėti, bet tada atsiranda kitos technologinės galimybės, tada tu pradedi ieškoti naujų programų, naujų galimybių, galvoji, kaip čia iš kitų vieno rakurso nufilmuoti, iš kito rakurso nufotografuoti, ir tada atsiranda dar platesnis spektras tavo tobulėjimui. Na ir tą prisiminkime, kad turbūt jaunimas daug lengviau įsisavina informaciją, kalbant netgi apie technologijas ar kad ir medijas, negu suaugusiai. Čia tai tikrai pavyzdį turėjau, kad suaugusiams reikėjo tik teko aiškinti kokias 5 kartus, o 5-okam aš paaiškinau tik 1 kartą. Ir jie nuėjo padarė viską. Tai viskas to pasakyta. Aišku. Taip, kaip matome jaunimas, kuo toliau, tuo mus stebina labiau. Taip, taip. Ir mes jau čia prakalbome apie kino sukūrimą ir, kiek žinau, neseniai buvo moksleivių kino festivalis. Papasakokite apie jį plačiau. Taip, mus Šiaulių Dainų progimnazijoje praeitą 5-ąjį, tai yra būtent gruodžio 6-ąją dieną, 5-ąją valandą, aktų salėje, susirinko apie 300 žiūrovų stebėti moksleivių kino festivalį, kurį pavadinome, diskusijos dėl pavadinimo buvo labai ilgos, bet pavadinome Įjung šviesą. Marytė, čia šiek tiek įsiterpsiu, paminėjote tikrai gausybę žiūrovų per 300, ar tai buvo vien jūsų mokyklos, ar svečiai galėjo atvykti? Oi, mes turėjom taip pat labai daug svečių iš visos Lietuvos. Iš pradžių planavom, kad tai bus tik tai mūsų Šiaulių miesto festivalis, bet pageidaujančių buvo ir iš kitų miestų, todėl festivalis tapo respublikiniu. Ir mums buvo pateikta 54 filmukai, dalyvių 43. Mes sulaukėm dalyvių iš Tauragės, iš Kauno, iš Ukmergės, iš Gilgaudiškio. Iš tikrųjų platus spektras dalyvių ir net komisija nusistebėjo, kaip mes šią tokį kiekį didžiulį surinkom filmukų ir paklausė, kada paskelbite nuostatus, sako prieš 2 savaites. Tai jiems buvo labai keista, kad prieš 2 savaites paskelbus filmų festivalio nuostatų susirinko apie 43 dalyvius, kurie dalyvavo filmų festivalyje.
Aišku, visą kitą informaciją, kaip sekėsi festivalyje ir pirmą kartą jis toks rengiamas, visą kitą išsame aktualią informaciją mes jums pateiksime jau po keletos muzikinių kūrinėlių. Jaunimo gatvė. Tęsiasi laida Jaunimo gatvė, dar kitaip primenu, šios laidos pirmąją valandą pas mus svečiuojasi Marytė Ruzgytė, Dainų progimnazijos naujųjų medijų vadovė ir kalbame ne tik apie šią specialybę. Ir prieš nuskambant muzikinį pauzį mes jau pradėjome kalbėti apie moksleivių kino festivalį, kuris neseniai vyko būtent Dainų progimnazijoje. Sakykit, ar pirmą kartą tokį festivalį rengiate? Taip, mes šitą festivalį rengėme pirmą kartą ir tikrai turėjome didžiulį pasisekimą. Aišku, žiūrovus labai nustebino tas, kad jie, kai tik įėjo į mokyklą, mokyklos, kaip sakoma, vestibiulis, jeigu tokį žodį galima pavartot, buvo pasiruošęs tartum kaip Prancūzijoje. Juos sutiko prancūziški mimai su akordionu, muzikomis. Žiūrovai galėjo eiti pro žvaigždžių alėją. Mes turėjom žvaigždžių alėją, nes mes turime labai daug mokykloje nusipelnusių būsių mokinių, kaip Rolandas Parafinavičius, Gerda Stasikonytė, Aivaras Krodenis. Jų vardai ir pavardės buvo žvaigždėse, kaip tikroje Holivudo žvaigždžių alėjoje. Antrame aukšte juos sutiko didžiulė lenta su mūsų simbolika Įjung šviesą, kur galėjo pasidaryti visi savo meninės fotografijas su žvaigždėmis arba filmų autoriais. O aišku, mes aktų salėje jau laukėme mūsų ekranai, taip pat filmavo kamerą ir transliavo vaizdą gyvai visiems matant. Mes mums tikrai pasiruošė, sakykime, gan žaidybiškai suburti mūsų žiūrovus, kad jie jaustųsi tikrai kaip tikrame filmų festivalyje. Marytė, čia šiek tiek įsiterpsiu, tokių išvardintų idėjų daugelis galėtų pavydėti. Sakykit, iš kur jos? Iš mano galvos. Iš jūsų? Taip. O. Ne, tikrai žinokit, kartais vaikai sako, čia vaikščiant idėjų knyga arba žinių knyga, iš tikrųjų kartais dirbi ir pajunti, kad va čia. Įjung šviesą festivalio pavadinimas ir mūsų simbolinis simbolis lemputė, tai gimė iš Ugnės Jankauskaitės padarytos fotonuotraukos. Atnešė fotonuotrauką ir jinai pasakau, čia to mūsų festivalio plakatas ir visur net simbolikai buvo lemputė, įjung šviesą, prizai visiems dalyviams buvo įjung šviesą, padėkos su lempute, prizai su lempute, paprasta elektros lemputė buvo prizas vaikui. Nominantams prožektoriai, o laureatams stalinės lempos. Mes įsprendėm vienu pavadinimu visas tokias problemas, kurios susijęs su organizaciniais tokiais priziniais dalykais. Marytė, čia man kilo mintis, noriu iš karto susitarti jūsų vieną susitarimą, paprašyti, kad palaidos neduok dievę pamiršiu. Jeigu RS2 radijos stočiai trūks kokių nors idėjų kitą kartą, tai mes būtinai žinokite, jūs kreipsimės. Taip, tik tai iš karto aš nepasakysiu idėjų. Jas gimsta, žinot, savaime, kaip pas dailininkus, viskas gimsta savaime. Aišku, mes be galo dėkingi, kad sutiko mus vertinti tokį grandą, kaip sakau, Šiaulių, tai Šiaulių kino meno klubo pirmininkas Viktoras Gundajevas, toliau medijų menininkas Andrius Grigalaitis ir medijų menininkė Gerda Stasikonytė. Tai tokie profesionalai, kaip pažiūrėjau į neprofesionalių žmonių darbus, iš tikrųjų ir komentarus savo pateikė, tiems vaikams labai svarbu, kad juos vertina profesionalai. Ir džiaugiamės, kad iškart mūsų komisijos nariai net įvardijo nominacijas ir paskelbė nominantus ir taip pat ir laureatus. Laureatams vietų neskirsti, nes jiems atrodė lygiavertiški laureatai ir aš, jeigu jūs nieko prieš, įvardinčiau nominantus. Būtinai įvardinkime, tegul visi išgirsta, kas jie. Aš galvoju, kad tai iš tikrųjų tai yra svarbu. Taigi, pirmoji nominacija buvo už meistrišką emocijos perteikimą. Ir ją laimėjo Šiaulių Didžvarių gimnazijos mokinė Fausta Roznytė, sukūrusi filmuką Taip lemta. Toliau antroji nominacija buvo už vizualinės išraiškos estetiką. Jie pelnė Šiaulių Dainų progimnazijos mokinė Augustė Norgelaitė. Filmo pavadinimas labai sudėtingas – Citra, cukra, cintamonas. Toliau trečią nominaciją laimėjo Šiaulių Sauliaus Sondeckio menų gimnazijos mokinė Grėtė Vaičiulytė. Už filmuką Iš niekur į niekur nominacija vadinosi už techninės išraiškos meistriškumą. Ketvirtoje nominacija už unikalų laiko tėkmės pajautimą laimėjo Šiaulių Dainų progimnazijos neformalaus vaikų švietimo programos naujųjų medijų mokinys Mykolas Barauskis, sukūręs filmą Prisiminimai. Toliau penktoji nominacija buvo už netradicinį vizualinės išraiškos priemonių panaudojimą. Ją laimėjo taip pat naujųjų medijų mokyklos mokinė Justina
Pančiūtį, sukūrusi filmo Paukščiai. Ir buvo paskelbti trys laureatai, kurie, nu, komisija atrodė, kad tai yra iš tikrųjų patys geriausi mokinių darbai. Tai naujųjų medijų mokinė Goda Katkutė, sukūrusi filmo Monologas, Šiaulių Stasio Šalkauskio gimnazijos mokinys Gvidas Bindokas, sukūręs netgi du filmukus ir jie tapo laureatais, tai yra Inline Street ir Fingerpaint, ir Ukmergės Antano Smetonos gimnazijos mokinys Titas Morkūnas, sukūręs filmą Brokref. Iš tikrųjų, angliškai nemoku, tai skaitau taip, kaip išeina. Tai va, tie buvo, nu, laureatai ir iš tikrųjų komisija vertino kaip techniškai ir su idėja atliktus filmukus labai profesionaliai. Gvidui, aišku, buvo nelabai patenkintas, kad, nu, galbūt, nu, norėjosi jam vietų, bet buvo visi lygiaverčiai. Bet čia kiekvieno dalyvios interpretacijos, bet iš tikrųjų tiek Gvidas, tiek Goda, tiek Titas, aš tos vaikus pažįstu, su kai kuriais susipažinau tik pirmą kartą, iš tikrųjų profesionalai vaikai ir manau, kad jų ateitis bus susijusi su filmų kūrimu. Aš labai džiaugiuosi dėl to. Mes taipogi džiaugiame ir sveikiname laureatus, na, manau, ne tai, kad svarbiausia galbūt prizinės vietos svarbu dalyvauti, o tuo labiau, kad tikrai jūs, kaip minėjote, profesionali komisija vertino ir jie sulaukė daug galbūt patarimų ar pastabų, galbūt ateičiai, kaip kai ką reikėtų geriau daryti, patobulinti. Būtent taip, ir aš labai džiaugiuosi, kad komisija sutiko vertinti. Jie iš tikrųjų kankinosi 2 valandas, 30 minučių, bet rezultatas iš tikrųjų vertas. Festivalis tikrai sėkmingas, tėveliai, draugai, pažįstami, visi, kas atėjo, džiaugiasi. Vaikai, kurie sakė, nu, smagu, tos 2 valandas mums neprailgo sėdėti ir žiūrėti. Atmosfera buvo tokia jauki, maloni, šventiška, kalėdiška, su vedėjais, kurie persirenginėjo kelis kartus, kaip žinot, visuose festivaliuose filmų ir vedė tikrai su visokiam filosofinėm potėmėm, kontekstais. Iš tikrųjų, smagu, aišku, mes kvietėme ir žmonės, kurie nominacijas skelbė, išplėždavo voką ir, nu, oficialiai kaip priklauso. Na, ką ir be pridursiu, viskas aukštame lygyje iš ties labai kruopščiai buvo ruoštasi ir, kaip matome, tikrai pirmasis festivalis sėkmingas. Tuomet iš karto klausiu, galbūt planuojamas jau kitas? Mūsų mokyklos direktorius iškart pasakė, kitais metais turi būti, be išlikų. Ir, aišku, aš džiaugiuosi, kad didžiausią darbą padarė mano mokiniai, viskas organizavo, o kitą antrą darbą padarė komisija, kuri paskelbė nominacijas ir man nereikėjo sukti galvos. Turiu nominacijas, scenarius yra. Nėra nominacijų, nėra scenarijus. Labai paprasta. Gerai, čia vėlgi padėkausiu mūsų pašnekovei už pokalbį. Kviečiu padaryti trumpą muzikinę pertraukėlę, kadangi jau prakalbame vėlgi šventinę tematiką, kuri visur jau dominuoja tiek įvairiuose renginiuose, festivaliuose, kaip minėjote, Marytė taipogi buvo ir kino festivalyje šventinė tematika ir pasiklausome kūrinėlio. Jaunimo gatvė. Grįžtame prie mūsų šios dienos pokalbio laidoje Jaunimo gatvė. Dar kartelį primenu klausytojams, pirmąją laidos valandą svečiuojasi Marytė Ruzgytė, Dainų progimnazijos naujųjų medijų vadovė. Prieš tai kalbėjome apie moksleivių kino festivalį vykusi būtent jūsų progimnazijoje ir minėjote, jog buvo netgi žvaigždžių alėja, kuria ėjo daugelis, na, pavadinkime taip, žvaigždžių jūsų mokyklos buvusių mokinių. Gal papasakokite apie keletą jų? Žvaigždžių alėjoje buvo garsiausi mūsų mokiniai, kurie baigė mūsų mokyklą, tai yra kažko pasiekė būtent meno srityje. Mes, aišku, turim ir labai didžiuojamės fotografų ir manau, kad visi Šiauliai pažįsta Rolandą Parafinavičių. Aišku, džiaugiamės, kad jis yra auksinio katro nugalėtojas, iš tikrųjų tai irgi labai smagu. Iš tikrųjų, nuoširdus žmogus, be galo padedantis ir iš tikrųjų mokantis mokyti visus. Ir netgi jo fotografijų kolekciją turime savo mokykloje galerijoje. Tai visi šitą puikiai žinote. Aišku, mes turime ir Gertą Stasiukonytę, ir turime kitus, ir Lukošą. Turime tai labai daug tų dailininkų, tikrai iš visų neišvardysiu, nes aš neseniai dirbantį mokytą tikrai jų nepasakysiu. Ir bet, manau, net neužtektume laidos laiko. Iš tikrųjų, tai taip. Bet aš norėčiau išskirti vieną žmogų. Kodėl išskirsiu? Todėl, kad kitą savaitę jis veda pas mus mokykloje paskaitę. Tai yra Aivaras Krodenis. Šį mokinį aš pažįstu jau nuo 4 klasės. Ir pažįstu, kodėl, nes būtent 8 klasėje jis atsiskleidė kaip visiškai kitoks žmogus. Tai yra žmogus, kuris jau turėjo savo tokį polinkį kurti filmus, mediją, vaizdus,
fotografuoti ir gal ne tai, kad fotografuoti, bet kurti kompiuterinę grafiką. Ir Aivaras Krojanis, būdamas 8 klasėje, laimėjo olimpiadoje pirmą vietą su savo pirmuoju stop kadro animacijos filmuku, kur jis sukūrė apie 6000 kadrų, kad būtent sutalpyti filmuką į 5 minutes, ten buvo ir įgarsinti garsai, nu viskas profesionaliai padaryta ir netgi titrai, visa postprodukcija sutvarkyta ir tai tą padarė 8-okas. Tai jūs įsivaizduokit, kokio turėtų dabar jis būti profesionalumo lygio. Tikrai, Marytė, čia šiek tiek įsitirpsiu, minėjote, kad būtent šis mokinys atsiskleidė būtent tik tai 8 klasėje. Kaip manote, kodėl? Šiaip jis turėjo visokių polinkių, buvo visaip, jam vieni dalykai sekėsi, kitaip nesisekė ir kažkaip mes tai pradėjom diskutuoti, kodėl tai Aivarai tau taip yra, naip, jis sako, aš kuriu filmukus, sako, nešparodyk ir paskatintos vienintelio žodžio, nešparodyk, jis sukūrė ir tapo dabar iš tikrųjų filmų, nu, sakykime, nu, ne visai profesionalų, bet jau meistrų. Studijoje jis Anglijoje filmų kūrimą, iš pradžių planavo galbūt tą visą tokį kompiuterinį filmų kūrimą, bet aš jam paskatinau, kad tradicinį, sakau, tu jau skaitmeninį filmų kūrimą vienaip ar kitaip išmanysi, bet tradicijos jos duoda pagrindą visakam. Ir Aivaras Krodenis čia, man atrodo, prieš porą savaičių internetinėje plotmėje pateikė filmuką apie Šiaulius. Ir aš sveikinu už tokią iniciatyvumą, dėl to, kad manau, mes turime Šiauliuos milijoną žmonių, kurie galėtų, aš taip grubiai pasakiau, milijoną, gal mes tiek ir neturim gyventojų, bet galėtų kiekvienas mokinys, kuris filmuoja gatves, visą kitą ir pateikti tokį filmuką apie Šiaulius. Toks, sakyčiau, tokia iniciatyva skatina mūsų miesto plėtrą, reklama apie mūsų miestą, pasižiūrėkit, kokie Šiauliai gražus, kokias turi žymius statinius, kažkokias skulptūras, kažkokias kitas erdves. Aš manau, kiekvienas mokinys, kiekvienas suaugęs, netgi ir senelis gali pabandyti tai daryti. Todėl mūsų, manau, savivaldybė tik džiaugsis, turėdama daugiau reklaminių filmukų apie Šiaulius ir tai paskatinutume gal ir turizmą ir kažkokias kitokias meninės erdves. Tai dėl Aivaro Skrodenio. O visus norėčiau pakviesti Aivaro Skrodenio paskaitą apie vaidybinių ir dokumentinių filmų skirtumus. Paskaitą Aivaras ves gruodžio 18 dieną, 3 valandą Dainų progimnazijos konferencijų salėje. Tikrai vertai Aivaro paskaitas nueiti, jis pasidalina patirtimi, kokia jis pasisema būtent Anglijoje ir tos paskaitos visiems įdomus. Vaikai užduoda begalės klausimų apie studijas, visų pirmiausia, kas yra labai aktualu visiems 12-okams gimnazistams, nes kaip vyksta studijos, ko mokinasi ir kas tikrai suinteresuoti būtent su medijomis, su filmų kūrimais, tai ateikit, nes jums gyvas žmogus kalbės, koks procesas vyksta, koks ugdymas vyksta būtent Anglijos universitetuose. Aš manau, kad tai verta. O šiaip kaip žmogus Aivaras Krodenis tikrai bus geras kūrėjas, profesionalas, nes jis iš tikrųjų daug moka ir dar daugiau išmoks. Marytė, sakykit, kaip manote, gal tas jo išvykimas ir čia grįžimas vėlgi gimtuosius Šiaulius ir lėmė pamatyti, kokiegi gražus mūsų tie Šiauliai, kai išvyksti svetur, ar ne, ir ilgesys atsiranda? Aš manau, kad taip, nes iš tikrųjų visų pirma, tai jis yra labai nuoširdus žmogus, gal visada visi tie meninkai atrodo tokie pasikėlę, neprieinami, bet užtenka juos pakalbinti, jie tokie pat žmonės kaip ir mes. Aišku, tik jų kūrybinis potencialas galbūt truputėlį didesnis nei visų, nes sako, genijais gimstama, o paskui dirbi, juo jau ir tampi, bet iš tikrųjų tas 1% genialumo jis turi gimti su tavim. Tai va, Aivaras Krodenis, tas žmogus, jis kiekvieną vasarą mato, kokie tie Šiauliai gražus, lyginant ten galbūt su niūria aplinka. Mes kasdien net nebepastebime galbūt gražių pastatų, ar ne, aplinkos. Manau, kad kai kurie, žinokit, pastebi, nes aš, pavyzdžiui, mokinius sakau, jūs einat gatvė, ir būna tokios žavios akimirkos, tokie žavus, kad kadrai, kaip sakau, būtinai turit nufotografuoti, nes antrą kartą jūs jau nepamatysit. Nu, kalbant vėlgi apie jūsų minėtus genijus, čia gal paskatinkime jaunimą, kurie kažką kūrė ir galbūt tai nerodo visiems, kaip jūs minėjote, panašiai istorija buvo ir su Aivaru, kaip slapčiai jis kažką kūrė, darė, nesisekė kiti mokslai, tai tuomet neiškite dienos šviesą, rodykit, ar ne?
Aš tai manyčiau, kad taip, nebijokite rodyti, nebijokite nešti pas mokytoją, nebijokite klausti. Pakalbinkite apie Viktorą Gundajevą, jis tikrai su jumis pakalbės, tikrai nuoširdus ir be galo talentingas žmogus. Pakalbėkite su visais grandais mūsų miesto menininkais, jie tikrai jums neatsisakys pagalbos. Galbūt būtent užteks to gero žodžio, jūs tapsit genijumi arba atrasit savo gyvenimo kelią ir tikslą. Nes be tikslo ir kelio, nu, iš tikrųjų sunku. Čia ačiū, padėkosiu mūsų pašnekovei už šios dienos pokalbį ir pabaigai jūsų palinkėjimas visiems RS2 radijo klausytojams. Aš manau, kad nesvarbu, koks būtų gyvenimas, jis yra gražus, kiekviena akimirka nuostabi, kad ir va ši akimirka, pirmą kartą radijo stotyje darau interviu ir tai reikia, žinokit, kokią įtampą ir visą kitą. Klauskit, ieškokit, žiūrėkit, stebėkit. Nu, gyvenimas yra gražus, ne pilkas, niūrus kaip šiandien, bet jau šiandien saulė šviečia, jinai švies kiekvieną dieną visiems. Ačiū mūsų pašnekovei, manau, būtumėt neprasitarusi, kad pirmą kartą kalbate, tikrai būtų niekas neįtarė. Tada būna pirmas kartas. Čia priminsiu, pas mūsų studijoje svečiavusi Marytė Druskytė, Dainų progimnazijos naujųjų medijų vadovė. Ačiū pašnekovei, kad atvykau, ačiū už pokalbį ir gražių švenčių, šventinės nuotaikos ir viso ko geriausio naujų festivalių. Ačiū jums. Jaunimo gatvė. Laida remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Toliau tęsiasi laida Jaunimo gatvė ir prasideda antroji šios laidos valanda ir pirmiausia pakalbėsiu apie neseniai vykusi fotografijų ir medijų meno konkursą Tėvynė, kuris vyko Šiaulių universitete. Gruodžio 3 dieną Šiaulių universiteto dailės galerijoje atidaryta menų fakulteto audiovizualinio meno studijų programos 4 kurso studentų surengto medijų meno konkurso Tėvynė darbų paroda. Konkurse dalyvavo Šiaulių miesto ir Šiaulių apskrities gimnazijų moksleiviai, Šiaulių universiteto studentai. Fotografijų konkursas dalyvių sulaukė ne tik iš Šiaulių, bet ir iš Vilkaviškio, Druskininkų, Vilniaus, Panevėžio, Didžiosios Britanijos ir kitų miestų. 80 konkurso dalyvių pateikė 269 fotografijas. Šiaulių universiteto studentai savo kūrinius skyrė emigracijos temai. Idėja išreiškė performansų, fotografijomis, vaizdo darbais, interaktyvę akciją kartu su Didždvario Stasio Šalkauskio, Romuvos Simono Daukanto gimnazijų mokiniais. Konkurso tikslas – apmastyti tėvynę savoką, populiarinti mokinių fotografiją kaip saviraiškos priemonė, ugdyti mokinių kūrybinius gebėjimus. Nors dalyviai tėvynę dažniausiai siejo su gamta, tačiau buvo pateikta ir portretų eksperimentų bei fotografijų, kuriuose užfiksuoti Lietuvos simboliai. Kągi tiek apie neseniai įvykusi fotografijų ir medijų meno konkursą Tėvynė. Jaunimo gatvė. Tęsiant laidą Jaunimo gatvė, dabar noriu papasakoti apie tai, kur jūs galite pasireikšti galbūt realizuoti save. Skelbiamas mokslo populiarinimo konkursas. Domiesi mokslu, seki naujienas apie visokiausius išradimus ir atradimus, nori kitiems papasakoti apie savo mėgstamą sritį, jei taip, šis konkursas kaip tik tau. Ką tu turi padaryti, parašyti įdomų pažintinį straipsnį apie išsilaipinimą Marse, žmogaus sąmonę, ekonomikos dėsnius, lietuviškus elektromobilius, Amazonės džiunglių tauteles, branduolinę energiją arba tai, kas yra svarbu tau. Ir supažindink su tuo visuomenė. Siųsk rašinius elektroniniu paštu konkursas eta.konstanta.lt iki šių metų gruodžio 31 dienos. Bus išrinkti 3 nugalėtojai. Konkurse mokslo savoką gali interpretuoti plačiai. Nesvarbu, ar pristatysi kvantinės mechanikos vingrybės ar finougrų finologiją, vietos tavo įdomiam tekstui konkurse atsiras. Kągi tiek, kur jūs galite pasireikšti. Būtent mokslo srityje aš Lina tariu ačiū visiems, kurie klausėte ir atsisveikinu iki kitų Jaunimo gatvė laidų.